Labadiena, Delfi televizijos žiūrovai. Žiūrite laidą Delfi tema. Ekonomistai jau pakeitė savo prognozes dėl infliacijos. Teigiama, kad šiemet jį galėtų siekti apie 11%. Kylant paslaugų maisto kainoms, santaupų turintiems lietuviams darosi neramu, kad jos ima nuvertėti, tad apsukriausiai ieško, kur jas investuoti. Vienas paprasčiausių būdų – nekilnojamasis turtas. Tačiau nekilnojamojo turto rūšių yra įvairių ir jos skirtingai reaguoja į ekonominius pokyčius. Tad šiandien laidoje Delfi tema pasikalbėsime, į kokį nekilnojamąjį turtą šiandien galima investuoti, kurios investicijos pasiteisintų, o kurios mažiau arba apskritai atneštų nuostolio. Laidos svečiai – nekilnojamojo turto analitikas Arnoldas Antanavičius. Labadiena. Ir Oberhaus senamiesčio biuro vadovas Marius Čiulada. Labadiena. Sveiki. Taigi pradėkime pokalbį nuo tokio apibendrinančio klausimo. Ar šiuo neramiu laikotarpiu nekilnojamasis turtas Lietuvoje apskritai yra tarp alternatyvų, kurias svarsto žmonės, kaip investicijai? Mariu. Turbūt nekilnojamas turtas visais neramiais laikais yra toks saugus pinigų prieglobstis ir saugi pinigų vieta. Ir be abejo, dabar irgi tas metas, kai matome, kad tie, kas turi laisvas santaupas, tikrai netmeta tos varianto ir žiūri, dairosi, juolab, kad turime infliacijos aplinką ir kodėlgi ne. Bet nepaisant neramumų kažkokių nuotaikų tokių ar netvyrančių visuomenėje, žmonės, kurie turi laisvų pinigų, dairosi, ar ne, tokio investicinio turto? Yra daug faktorių. Vienas be abejo infliacijos baimė, kitas faktorius, aišku, kad lūkesčiai ir nuotaikos rinkoje yra šiek tiek subiūrę. Bet jeigu pasižiūri alternatyvas, ką daryti ir kaip tuos pinigus įdarbinti, tai tarkim, vertybiniai popieriai ar kažkokie kiti aktyvai dažnam lietuviui yra netaip suprantami. Per sudėtinga. Vis tiek lietuvis galbūt ne tiek drąsus yra, kiek konservatyvus investuotojas. Ir jisai, į ką gali pačiupinėti plytą, žemės klypą, jis labiau vertina, labiau supranta ir tą atsisuka. Arnoldai, kokius jūs procesus šiandien matote nekilnojamo turto rinkoje? Tai ką kolega minėjo, kad nekilnojamasis turtas dažno atveju yra kaip ir patraukli priemonė tokiais neramiais laikais, tik tai gal norėčiau papildyti klausimas, kur nekilnojamasis turtas, nes skirtingose lokacijose dabar mes matome, kad gali būti įvairių tų scenarijų ir suprantu tą tokį įvykusį dabar nerimą kovo mėnesį, kuris galbūt vasario pabaigoje ypač matėsi kovo gal mėnesį šiek tiek ramiau, būtent dėl Lietuvos nekilnojamo turto perspektyvų ir kai kurie panikuodami skubėjo parduoti, kažkas kaip tik drąsesni galbūt skubėjo nusipirkti ir pasiprašyti nuolaidos, tai tų įvairių įvykių buvo, bet aišku galbūt tie žmonės, kurie į nekilnojamo turto žiūri kaip į apsaugą, galbūt ne Lietuvoje jo dabar artimiausiu metu, tarkim, turėtų žiūrėti arba norės žiūrėti. Galbūt tas pačios užsienio rinkos, kurios toliau nuo Rusijos galėtų būti patrauklesnės ir įdomesnės. Tai čia tų scenarių gali būti įvairių. Manau, kad dar per mažai laiko yra praėję, kad mes jau turėjom kažką konkretaus pasakyti, bet šiaip bendras pastebėjimas, kad jau per pakankamai trumpą laikotarpį mes ne vieną tokį šoką patyrėm. Pradžiai buvo karantinas dėl pandemijos, kur niekas nieko nežinojom, kaip čia kas bus ir galvojom, visokių tų scenarijų prisifantasavom ir taip toliau. Tada vėl kitas karantinas, lyg buvo, lyg nebuvo ten tų pasiekmių kažkokių. Dabar karas ir iš esmės, bent kiek aš matau, kad žmonės taip nebereaguoja emocionaliai į pasirinkimus savo ir iš emocijos nebedaro tokių didelių poslinkų į vieną ar kitą pusę. Ir kovo mėnesio rezultatai tiek naujos statybos, jie yra kritę apie 3 kartus, lyginant su ilgalaikiu vidurkiu, bet tai rodo tam tikrą atsparumą. Antriniai rinkoje preliminariais duomenėmis praktiškai jokio kritimo neįvyko per kovo mėnesį. Tai nu, bent jau sostiniai, žiūrėsim dar kitų miestų informaciją, bet esmė tokia yra, kad kažkaip žmonės, ką kolega sako, infliacijos baime irgi yra didelė ir tada pradeda matyti sverti, kas yra realiau. Ar infliacija jau mūsų kieme, ar karas kažkur pas kaimynus, bet gal pas mus net neatvažiuosis ir infliacija daro didelį poveikį. Jūs iš tikrųjų labai įdomią mintį pasakėte, dėl nekilnojamo turto šalyse, kurios yra daugiau nutolusios nuo Rusijos ar ne, nuo karo šiuo metu vykstančio Ukrainoje, sakykit, ar tai galėtų būti turtas šiltuosiuose kraštuose ir ar jis galėtų pakeisti tas investicijas, kurias žmonės per karantino metu labai intensyviai darė mūsų Lietuvos pajūryje?
kad pakeisti, aš labai abejočiau taip, kad jau vienas prie vieno pakeistų, bet kad dalį pirkėjų atims iš mūsų pajūrio, tai kažkaip aš to būčiau linkęs tikėti. Vienas momentas, kad ir jau anksčiau pasigirsdavo kalbų, kad gal jau mūsų pajūris yra per brangus ir lyginant ten su kitomis rinkomis jau galima įvairių kuriozų pamatyti. Tai dar ir kitas argumentas yra, kad Pietų Europoje ir sezonas ilgesnis ir jeigu su turizmu viskas tvarkoje, kas turėtų ir būti pandemijai pasibaigus arba jai išsikvėpus, tai tada vėlgi mes matom, kad ten galbūt ir ta investicinė logika šiek tiek didesnė. Iki šiol galbūt stabdydavo nuo tokių sprendimų, kad reikia keliauti, logistikos tie visi iššūkiai, susisiekimo iššūkiai, ne visiems patogu, galbūt vilniečiams patogiau nuvykti į Tenerife, tarkim kokią, bet klaipėdiškiams ar ten šiauliečiams gerokai sudėtingiau. Tai daug tokių niansų buvo, bet dabar kaip pasveri, kad galbūt tai būtų būstas ne tai, kad investicija, bet gal ir išsigelbėjimui esant tokiomis remolioms sąlygom, tai atsiranda papildomų argumentų ir dar kaina ir visa logika, tai man atrodo yra daug racijos tame. Marius, sakykit, ar yra pastebima pajūryje Lietuvos kažkoks investicijų sumažėjimas pastaruoju metu? Nekalbant apie tai, kad galbūt jos yra nukreiptos kažkur į kitą šalis, bet tiesiog šiaip, ar žmonės jau atsipirko to būsto pajūryje? Kaip tik prieš laidą pasiskambinau pajūrio kolegom ir reiškia, yra pajūris irgi ne viena lytis. Turim Neringą, turim Palangą ir turim Klaipėdą. Iš esmės tokias tris skirtingas teritorijas ir tarkim Neringoj ten savos taisyklės. Ten tiesiog praktiškai nėra pasiūlos. Jeigu kažkas atsiranda į rinką, nelabai išeina tarp pažįstamų, tarp draugų, tarp vidinio rato kažkas nusiperka ir ten netgi tokia kaip po statistika vesti labai yra sudėtinga. Ta rinka tiesiog yra žiauriai maža, žiauriai brangi ir žiauriai specifinė. Palanga, pavyzdžiui, pernai metais parodė įspūdingą šuolį 40%, kas visur buvo aptarta kaip nelabai turbūt tvarus augimas, bet dabar šiek tiek turim sumažėjimą aktyvumo ir be abejo ne pavasaris parodo Palangos aktyvumo lygį, turbūt vasarą jis įsibėgės, bet kiek kalbėjom, tai vėlgi taip, veiksmas vyksta. Jisai šiek tiek yra apslopęs, bet Palanga šiuo metu niekuo neišsiskiria iš visos likusios Lietuvos tendencijų. Taip, įvyko tam tikras sustojimas, susigūžimas, tarkim, taip, pirkėjai gal mažiau optimizmo rodo, negu rodydavo anksčiau, bet Palanga nepasikeitė. Iš esmės, ten viskas kaip buvo, taip ir yra, jūros mėlis ten pat ir tarkim sezonas toks pat, tai tikėtina, kad Palanga gal šiek tiek tiesiog normalizuosis, nematysim tokio dramatiško augimo, bet kad sulauks savo pirkėjų, tai tikrai. O Klaipėda vėlgi elgiasi dar kitaip, jinai jau yra uostas, visai kitas miestas, ten jeigu Nida, Neringa ar Palanga yra trumpalaikės nuomos teritorijos, taip. Tai Klaipėda yra vis dar ne kaip kurortas žiūrimas, yra tiesiog kaip po uostas, kaip po miestas prie jūros ir ten ilgalaikė nuoma, ten trumpalaikės nuomos labai mažai. Tai tiesiog bendros tendencijos praktiškai kaip Vilniuje ir Kaune, o Vilniaus Kauno tendencijos tai kaip yra aptartos praktiškai pasiūlos naujos yra dramatiškai sumažėję, paklausa tokia, kokia jinai buvo. Tai jinai dar statytojams dar statyti ir statyti, kad pasivyta paklausą, kuri buvo ar kuri rezervuota ir pasirašyta sutartis, taip, kad statybų tikrai kol kas mažėjimo nenusimato. Nebent statybų leidimai striks ir kažkokie kiti procesai. Dar grįžtant prie to turto pajūryje. Tai jeigu šiandieną žmogus svarsto, turi papildomų ten tų pinigų, na nežinau, 100-150 tūkstančių ar ne, ir norėtų investuoti į nekilnojamąjį turtą pajūryje. Gera tai investicija ar ne? Lietuvos pajūryje. Kiekvieno individualus sprendimas, matot, jeigu planuoji tik tai keli savaitgalius praleisti pajūryje, tai gal ir nebūtinai. Bet jeigu tavo tikslas nuolat ten važiuoti ir tai kodėlgi ne. Vėlgi, iš kur važiuosi? Iš Šiaulių, iš Kauno ar iš Vilniaus? Tai čia daug, daug dedamųjų ir kas ką mėgsta. Žinot, kažkam reikia tekančio vandens, kažkam reikia tiesiog kažkokios sodybos ir žvelgti į horizontą, kažkam reikia Basanavičiaus gatvės ir pajūro šurmulio. Tai labai daug. Bet ar tikėtina, kad turtas pajūrė dar, jo kaina dar auks? Ta prasme, ar jo vertė dar auks? Arnoldai, kaip jūs galvojate?
Gal dabar reikia sakyti, ar tikėtina, kad pinigų vertė toliau kris, gal taip reikėtų pasakyti, tada labai lengva nekilnojimam turtui fiksuoti naujas kainų viršūnės ir naujus rekordus. Net patys palangiškiai kažkuria prasme, kurie dirbo Palangoje, irgi taip sako, nu dabar gal jau turėtumėm šiek tiek steptelėti, nes tą kainą, kur užkilusi, jį gal dabar truputį jau turėtų jau tam tikros lubos, dabar čia kažkokia reikėtų naujo postumio, aišku, Palanga ten irgi jau juda į pakraščius, taip. Ten jau Šventoje atsiranda vis daugiau toje aktyvumo zonoje, nes kainų lygis priimtinesnis galbūt pradeda ieškotis įvairių alternatyvų ir taip toliau, tai jau tos jėgos kainom kilti yra gana nedaug Lietuvos pajūrėje. Dabar ypač, kai dar atsiranda alternatyvos, čia ne tik galbūt ta pati Tenerife yra, ir aktyviai lietuviai dirba ir Kipre, ir Bulgarija tą pačią reklamuoja įvairius. Yra galimybių nusipirkti net ir pigiau negu Lietuvos pajūrėje. Tai manau, kad tikrai tam potencialius pirkėjus nusirenka ir iš čia irgi su mažiais paklausa, ką ir Marius mini, kad tarpsime, jinai tokia, nebe tokia didelė, tai irgi stabilizacijos toks labiau laikotarpis. Tai kainų prieaugio aš galbūt net nesvatočiu kaip ir pagrindinė priežastim, galbūt reikėtų žiūrėti, ar tai būtų trumpalaikės nuomos geras sprendimas, koks tai sezonas, kiek galima būtų sugeneruoti pajamų, koks atsiperkamumas. Iš čia, jeigu yra kažkokia logika, tada jo galima daryti tą sprendimą. Jeigu tos logikos nėra ir viltis tik tai uždarbių iš kainos prieaugio, nu, galbūt tai labai toks jau būtų oportunistinis požiūris. Keliaujam prie kito poliso turto, tai yra sodybos ir sodai. Mariu, ką matote rinkoje, yra kažkoks sudėjimas, nes prieš karantiną žmonės labai ypatingai pirko tokį turtą, tai ar tai yra gera investicija ir ar žmonės dabar investuoja į tokį turtą? Toks turtas kaip investicija turbūt tai nėra investicija. Tai yra savo širdžiai mielas gamtos kampelis, pabėgimas iš miesto ir atitinkantis ten savo ir savo šeimos tam tikrus poreikius. Tai be abejo, pavasaris yra tas metas, kai visos sodybos, paežerės, pamiškės ir kiti gamtos prieglobšiai tai tampa naujų aktyvumo taškų ir naujai sužimba, naujai sujuda. Tai mes tą ir matome, sniegas atsitraukia ir dabar vėl sodai, sodybos sujuda. Tai, bet čia vėlgi yra, tarkim taip, turto kategorijos, prasme, tai yra nebrangus pirkiniai, juos įsigijus nėra brangu labai išlaikyti ir jeigu tai nėra didelė kažkokia ypatinga sodyba. Tai žmonės, žinot, jeigu nusprendė pirkti sodą ar sodybą, nu jisai tiesiog perka, važinėja ten, prižiūri. Taip, tokio, sakykim, renesanso, koks buvo pandemijos metu, mes nematom, bet šito vieto yra didelis sezoniškumas. Mes turim pavasarį ir tas, kas galvoja parduot sodą, sodybą, yra dabar metas. Tas, kas nori pirkti, ieško dabar, greičiausiai lapkričio mėnesį jisai neieškos. Aš galbūt dar norėčiau taip papildyti, kad šitą segmentą aš gal taip skeptiškiausiai vertinčiau kaip alternatyvą investavimui ar kažkokiam pinigų uždirbimui. Čia sutinku, kad čia yra galbūt tiesiog labiau išlaida vardant tokio ramesnio, geresnio gyvenimo, nes kaip istorija bent jau rodo, kad jeigu ateina kažkokie sunkesni laikai, tai žmonės dažniausiai ir atsikrato tokių perteklinių turtų, kaip poilsinės sodybos, nes sunkesniais laikais tada žmonės pradeda galvoti, kaip uždirbti, kaip prasimaitinti, kaip kažkur ten kažkokią veiklą pradėti galbūt naują ir visos mintys būna į kažkokį veiksmą, o ne į galbūt poilsį ir nieko neveikimą ant ežero kranto, nes tada tai mažiausiai yra įdomu ir bent jau istoriškai tas toksai turtas per praeitą krizę labiausiai buvo neįdomus pirkėjams ir būdavo sunku realizuoti ir tas pačias kainas stipriai krito, tai toksai turtas čia labiau yra, jeigu jau tikrai turi atliekamų pinigų ir tiesiog nori savo gyvenimą pasigerinti, tai tik tai galbūt taip reikėtų tai žiūrėti. O nebent tai yra karo dedamoji, pabėgimas iš... Taip, slėptuvė. Taip. Tai pačiai valstybė nelabai apsaugo, kaip mes matom, bombos visur gali nukristi, tai čia jo, bet nebent tai kaip verslas galėtų būti dar ir nuomo ten, sakykime, kaip būna. Na, žinot, lietuviai išradingi, galima visko prisigalvoti, ar ne? Dar, ką istorija kalba apie sklipus, Arnoldai, irgi yra įdomu, kadangi na, dabar pardavimuose yra visokių ten tų variantų, pigesnių, brangesnių, su komunikacijom, be komunikacijų. Jeigu žmogus dabar vat, mato infliaciją, norėtų kažką įsigyti, ar tai galėtų būti investicija su mintimi, kad vėliau galbūt pasistatysiu namą, galbūt to sklypo vertė kils, ar aš ten jį parduosiu, jeigu kažkur aplinkui atsiras daugiau namų, ar tai galėtų būti investicija?
Jeigu teisingai nuplanuota, sužiūrėta, tai gali būti ir gana nebloga investicija ir kartais net labai kažko daryti nereikia, jeigu tu, pavyzdžiui, geroje vietoje, toje gera vieta koma pasižymi, pavyzdžiui, sklypai daugiausiai vertės priaugina tenai, kur gali kažkokios paskirtis keistis, kur urbanizacija vyksta. Jeigu mes kalbam apie vystymui gyvenamąjį paskirčiai skirtus sklypus, visokių tų paskirčių yra, bet šitame segmente, namų valdų segmente, pavyzdžiui, yra, kas nusiperka tam tikrą teritoriją, sklypą gali nieko nedaryti, aplinkui kaimynai pradeda statytis, atsiranda, tarkim, tas pats asfaltas, atsiranda kažkoks gatvės apšvietimas, šaligatviai, vien taip jau kelia gana stipriai tų sklypų vertę ir po metų, dviejų, trijų, tu gali parduoti už visai kitą kainą ir tai bus gera apsauga ir pačios infliacijos ir tokia pakankamai tikslinga investicija ir labai daug kažko nereikalaujant. Priešingai galima nusipirkti kur nors tokį panašų sklypą, bet jeigu nieko nevyksta, tai tada bus nelabai pavykus investicija. Gal kažkiek ta kaina padidės, bet yra sklypų, kur galima dar tikrai labai pigiai nupirkti, vien dėl to, kad nu, ten kažkur laukose, pievose niekas nevyko, jokios infrastruktūros neatsirado ir kažkokių perspektyvų nesimato. Tai tos kainos yra stabilios jau daug metų. Tai labai priklauso nuo to tokio, to miesto, tos teritorijos pulso ir kaip viskas juda, bet tikrai galimybių yra. Aišku, ta pati žemės ūkio paskirties teritorijos jos irgi gana sparčiai priaugina savo vertę, nes ir dabar galbūt visai pratinga būtų turėti tokios paskirties teritoriją, nes galima ir išnuomot, o juolab mes dabar vis girdim labai, kad maisto stoka pasaulyje gresia ir taip toliau, tai turėti daiktą, kuris potencialiai gali pasiūlyti tą maistą užaugintą ar kažkaip pagamint, irgi yra visai, man atrodo, perspektyvų į tokią tolimesnę ateitį žiūrint. Tai tikrai yra įvairių variantų, aš nekalbu apie, tarkim, sklypus, kuriuos galima pakeisti į daugiabučių plėtrą, tai kur, tarkim, didmiesčiuose ar ten ypač Vilniuje, tai čia iškart būtų aukso puodas, galbūt, jeigu geroj vietoj kažkaip stebuklingai pavyktų tokį suformuoti teritoriją. Ir čia, aišku, jau kito lygmens investavimas, bet tai irgi yra galimybė uždirbti iš sklypų. Mariau, jeigu iš sklypų yra galimybė uždirbti, kaip yra su nuosavais namais? Su nuosavais namais lygiai taip pat. Tai yra, apskritai, namas, kaip būstas, tai nėra tik būstas, tai jau yra gyvenimo būdas. Turi galėti šiek tiek anksčiau grįžti iš darbo, savaitgalis, žolytė, tavo lietvamzdis, tavo sniegas, tavo lapai ir taip toliau. Tai dėl to namas, toks kaip investicija, turbūt irgi mažiau naudotinas, nes namų ir nuomos rinka yra pakankamai siaura, jų yra ir paklausa žymiai mažesnė, ir pasiūla žymiai mažesnė, ir be abejo, tai nereiškia, kad namas negali būti investicija. Namas gali būti, nežinau, puikia investicija, jeigu tu nusipirkai seną didelį namą ir iš jo padarei kelis butus. Arba jį sudalinai kelis kotečius, arba nugriovė ir pastatė kažką naujo gražaus, nežinau, kažkokio miesto centre, žvėryne ar dar kažkur. Tai be abejo, taip, sakykime, kategoriškai teikti nereiktų, bet vis tiek, jeigu taip tiesiog pirkti namą tokį, kaip yra, ir tikėtis, kad jį parduosi tokį, kaip yra, tai ne. Būtas kuo ir geras, tu moki administratoriui kažkokią tai kainą, bet viskas yra prižiūrėta. Stogas, lietvamzdis, šildymas, tu užrakinai duris ir atsirakinai, tu tikėtina tavo visos inžinerinės sistemos veiks. Individualaus namo, tu esi pats šeimininkas, atsakai už vandenį, už elektrą, už šildymą ir taip toliau. Ir nežinau, ar tai yra gera investicija, turbūt abejočiau, sakyčiau, jeigu nori kažkokių tiesiog pasyvių pajamų ir užsimti savo tiesioginę specialybę ar kažkokią tiesioginę veiklą ir šalutinio tiesiog kažkokio tai pinigų apsaugos ir pasyvaus srauto, tai turbūt geriausia priebėga tam būtų vis dėlto. Ir keliaujant tuomet prie būtų, tai kaip yra su tais būtais, Mariau, Vilnius, Kaunas, koks pajamingumas iš nuomos, ar apskritai populiaru dabar, ar yra paklausa nuomos rinkoje? Tai vyksta smagus dalykai, bent jau Vilniuje ir kituose didmiesčiuose, tai turim tikrai nemažą kiekį atvykstančių ir baltarusų, ir rusų, ir tų pačių ukrainiečių, gal jie, sakykime, mažiau įtakoja nuomos rinką. Bet vis tiek ne visi glaudžiasi pas kažkokius geradarius lietuvaičius, tikrai yra ir dirbančių, yra ir turinčių pajamas stabilias ir galinčių leisti savo įsinuomoti.
Tai šiai dienai turim berods 40 tūkstančių atvykusių į Lietuvą. Tai taip, per visus miestus įsidalina, bet vis tiek jie labiausiai koncentruojasi į rusakalbius miestus, diasporas turinčius teritorijas, tai Vilnius ir Klaipėda šiaip šiuo atžvilgiu turbūt laimėto yra. Tai be abejo, ne visi sugrįš atgal, dalis jų tiesiog neturės kur grįžti, dalis įleis šaknis čia, mokyklos darželiai jau dabar yra, tarkim, taip užpildyti rusakalbių ir tikėtina, kad čia matysim būsto poreikį didesnį tiek nuomos, tiek įsigijimo rinkoje. Ir o to būsto taip staigiai nepadaugėja, kaip matom. Taigi, šito atžvilgiu matyčiau, kad tiek dabar trumpuoju laikotarpiu, tai nuomos kainos tikėtina, kad auks. Auks. Taip. Mhm. Kiek galėtų aukti? Matom visokių įdomių skaičių, bet bent jau 10% tai tikrai. Mhm. Tai čia kalbame apie šios metus turbūt, ar ne? Taip. Kad šiemet tikrai. Šalia... Dar infliacijos dedamoji. Taip. Trūkumas ir nieks nežino, kiek ilgai ir kokius mes dar ateity skaičius taip. Matysim. Tai 10 čia toks konservatyvus turbūt mąstymas. Tikėtina, kad gali matyti ir 15-20%, nes tiesiog labai didelė paklausa. Arnoldai, jūs pritarėt turbūt Mariui, ar ne? Linksite galvą? Jo, mhm. Daugiau mažiau sutinku su tie skaičiai, aišku, dabar nepasakysim, tik kokie galėtų būti galutiniai, bet kad spaudimas yra didelis ir po to, aišku, kažkas yra kaip visur geradariškai, geraširdiškai, užleidžia, tarkim, nemokamai, bet tie patys ukrainiečiai irgi rodo didelį norą dažnu atveju rasti darbą, mokinti lietuvos kalbą, mhm. mokintis lietuvių kalbą, tada pilnavertiškai gyventi ir greičiausiai susimokėti ir būti pilnaverčiais visuomenės dalyviais. Nežinau, ar tai bus kiek laiko, pusę metų, metus ar du, o gal visą laiką. Tai čia tas irgi toks nežinomas, jis yra pakankamai stiprus, bet kad yra poveikis jau įvykęs ir net vasarai neprasidėjus, mes jau kalbam apie piką nuomos rinkoje, tai kas bus vasara, tai tikriausiai tie skaičiai brangimo gali net ir būti tikrai dviženkliai, o kokie bus sunku pasakyti. Tai, o po to atsiranda dar ir pagundų daugam po to taip. Pabandyti iš to pasipelnyti ir galbūt 50% on kainių užsidėti ir taip toliau. Tai toj pačioj Ukrainai tenka girdėti nusiskundimų, kaip Lvove $1000 už vieno kambario butą prašo, nes galbūt ten 1000 norinčių į vieną butą. Tai nežinai, tos tikros padėties, bet kažkas vieni padeda, kiti sugalvoja pasipelnyti ir po to ta rinka irgi juda. Tam tikrai linkme. Tai šiandieną, jeigu žmogus dvejoja, tik labai trumpai, nes mūsų laikas jau baigėsi, bet labai trumpai, jeigu žmogus dvejoja, pirkti jam būtą nuomoje ar ne, koks būtų jūsų verdiktas? Vilniuje, pavyzdžiui, konkrečiai, ar ne? Mažiuką butuką, kurį galėtų išnuomoti? Visais laikais tai yra gera investicija. Yra likvidi, gera, nesunkiai administruojama investicija. Tai jeigu, sakykim, dar prieš mėnesį galvojo, ar pirkti, ar nepirkti, kas čia ir kaip čia bus, tai dabar... kas vyksta rinkoje, tai šiandien nusipirko, jeigu tai yra įrengtas daiktas, jis rytoj jau išnuoma. Būčiau panašios nuomonės, tik man dar taip kirba pernelyg gerai, kad būtų tiesa, ar ne, taip jau atrodo ir ta nuomos kaina kils ir paklausos bus, nes jos yra. Aišku, klausimas pagrindinis, kiek ilgai, metai, du, ar jeigu bent keletą metų tai bus, tai faktas, kad tikrai apsimoka bandyti eiti tą rinką pirkti. Jeigu po kelių mėnesių viskas keisis, galbūt ten kils palūkanų normos, ukrainiečiai išvyks ar ten pas mus. Bet kažkaip tai atrodo kaip labai tikėtinas scenarius, tikriausiai, kad čia dar mes gyvensim toje aukštoje infliacijoje ir kainų kilime ir panašu, kad tada turtas jis bus apsauga nuo viso to. Tai tikriausiai, kad reiktų pirkti. Ačiū pašnekovams už tikrai įdomią diskusiją. Žiūrovams ačiū, kad žiūrėjote ir noriu paskatinti naujienas apie nekilnojamojo turtą sekti Delfi portale. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki.